Čia va ta kreivė. Taip. Tai, nu, atleiskit, aš aišku žmogus sakiniais, bet aš trečios bangos nematau. Tai Thermo Fisheris parduoda PGR testą už 15,20 eurų. Įvedamas privaloma, paspės tau pasako, tu privalai turėti. Ir tave tada atsiprašom, gali tenai nustatyti visokiom pozom ir sakyti, kad tu mokėk vietoj to, kad tu mokėtum tenai 30 ar kiek eurų, tu moki 140, nes tu esi privas daryti, tu neturi pasirinkimą. Na, hebrite, norint laisvai gyventi, ateikit, patuštinsit, susimokėkit, tai iš tikrųjų bus nusipirk biletą į laisvę. Bet ką jie ištraukė? Jie ištraukė įstatymo projektą, kuriame 14 metų vaikas su tėvų leidimu gali keisti lytį, o 16 metų vaikas be tėvų leidimo gali keisti lytį. Gerbėjai Jėzui Kristui. Ant amžiom žinųjų, kaip sakydavo mūsų senoliai. Mūsų Krikščionių demokratų Tėvynės sąjungos vyriausybės vadovė, nepakeldama galvos ir be diskusijų, atšaukė dar vieną katalikišką šventę. Jau Kalėdų nebuvo, dabar nebus ir Velykų kartu su Kristaus neprisikels, aš taip suprantu. Šiemet priimtas nutarimas, diskusijos nebuvo jokios. Absoliučiai. Kol kas siūlymas yra priimti tokį sprendimą, koks čia yra suformuluotas. Ar kas nors turėtų pastebėjimų ar pasiūlymų šitą sprendimą? Nematau, ačiū labai, tai tuomet fiksuokime šitą sprendimą. Ir kas baisiausia yra tai, kad po to aiškindama šitą savo sprendimą, jinai pasakė, kad jeigu blogai elgsimės, tai lips kaukės nešiot lauke. Taip, tai čia vat, apie tą diskusijos nebuvimą, tai diskusija buvo, bet jinai buvo ne kabinete, ne vyriausybėje, jinai buvo žiniasklaidoje. Nes toks liūdnai pagarsėjęs Zemlys Balevičius šios savaitės viduryje parašė štai tokį tekstą. Čia citata, kad ne tiek jau daug mes esame atleidę, bet kaukių nešiojimas visuotinis lauke turėtų grįžti. Tai yra psichologinis dalykas. Dabar turbūt, aš nežinau, psichologija kariaus prieš virusą. Taip, jei žmonės laukia per 2 metrus yra, tikrai jie neapsikrės. Ir prasmės nešioti jų nėra. Bet grąžinimas turėtų būti savikontroliai. Tai čia, nu, maždaug žmogelė, jeigu jūs tik va dabar jau laisviau pasijūtot, tai mes jums vėl ant snukiukus uždedam, pavasaris, oras šiltėja, kad per daug nesišypsotumėt. Ir toliau dar grėžiau. Ir papildomai, kadangi mes neturime dubenų, kur yra tas plitimas, viską draudžiame. Čia citata. Pavyzdžiui, per pirmą karantiną nebuvo uždaryti darželiai. Dabar, kadangi plitimas didesnis, reikėtų uždaryti ir darželius. Citatos pabaiga. Čia Zemlys Balevičius. Taip. Ir kas baisiausia, kad po to išeina Šimonytė ir pakartoja, ką jį pasakė Zemlys Balevičius. Aš kiekvieną kartą, kai Zemlys Balevičius išeina, aš prisimenu, kas stodavo jo laikais, kai jisai mokėsi statistiką. Ogi tie, kurie neįstodavo visiškai nieko. Kur jau niekur kitur nepriimdavo. Kaip ir buhalterė Šimonytė. Nu, jau stoja ten, vat, į tuos visus mokslus stodavo tie, kurių niekur nepriimdavo. Žmonės nevykę valdžią rinkti yra labai pavojinga. Nes jie susirenka aplinkui dar daugiau nevykėlių ir tada gaunasi tai, kas gaunasi. Bet jeigu jau gaunasi tai, ką mes turim. Kadangi prezidentas pasirašė privalomo testavimo įstatymą, ko iš jo buvo galima tikėtis, jisai nesupranta, kad žmonės yra iš tikrųjų šitų dalykų pavargę, jisai nediskutuoja šitoj vietoj ir aš manau, kad skęstančiųjų gelbėjimas pačių ypač skęstančių jeigu žmogus šauka pats nuo tilto. Tai va, tai asmens sveikatos priežiūros įstaigos, socialinės paslaugos, švietimas ir vaistinės, jie gaus finansavimą šitam privalomui testavimui iš biudžeto. Visi kiti turės rūpintis patys. Ir tik tai tie, kurie papildomai dabar bus atidarinėjami, tik tai tie dar gaus pasitestavimui kultūros, meno, sporto, viešo maitinimo, mažmeninės prekybos, grožio apgyvendinimo. Jeigu tik tai atnaujintas bus jiems uždarimas, kuo yra grasinama iš tikrųjų, nes iš karto dar pasakė juokingą dalyką. Sakė, kad tai yra daroma tam, kad neįvedinės komendanto valandos. Ir Kestuti, parodykit žmonėm, kaip atrodo kreivė.
objektyvi pasaulio sveikatos organizacijoms, tarptautiniams organizacijoms siunčiama kreivė, kuri rodo susirgymų ir užsikrėtimų kiekį Lietuvoje. Čia va ta kreivė. Taip. Tai, nu, atleiskit, aš aišku žmogus sakiniais, bet aš trečios bangos nematau. Jeigu kažkas mato tą trečią bangą šitoj kreiviai, nu, tada reiškia matot. Ir jie dar kartais mėgsta pasiremti, kad, nu, sakykime, Lietuvoje tie skaičiai iš tikrųjų nėra dideli, net ir remiantis oficialią statistiką, kurią pateikia pati vyriausybė. Tai sako, kad ten užsienį kažkur plinta tas virusas, dar kažkas, bet tiesiog, nu, prisiminkim Vokietiją. Patinka man šitas šalis. Taip. Tai kanclerė Merkel, jinai buvo priėmusi tokį sprendimą, kad negalima taip sakyti Velykų proga, bet Velykoms įves papildomus ribojimus. Nors Vokietijoje nėra draudimo keliauti tarp skirtingų savivaldybių. Taip. To nėra. Tiesiog norėjo įvest, kad ten bažnyčiose būtų ribojamas žmonių kiekis ir kai kuriuose parduotuvės ar prekybos centrai. Nors prekybos centrai Vokietijoje ir taip per tokią šventę kaip Velykos jie nedirba pagal įstatymą. Tai, bet jinai suprato, kad tas sprendimas turbūt turės jai labai liūdnas pasekmes. Ir sekančią dieną atvykusi Bundestagą, žemai nulenkė galvą ir pasakė, kad tas sprendimas buvo mano asmeninė klaida, jinai pabrėžė, kad tai jos asmeninė klaida, atsiprašė visos tautos ir dar kartą pasakė, kad taip, tai buvo jos asmeninė klaida ir už tą sprendimą, kuris iš tikrųjų sukėlė daug neigiamų nuotaikų Vokietijoje, jinai prisima pilną atsakomybę. Tai, nu, čia gal tokia kanclerė ir galima vertinti, bet pas mus yra viskas, nu, viskas atvirkščiai. Pas mus priešingai jau turėjom pačius didžiausius ribojimus, dabar jie dar griežtinami ir dar pavasario proga žadama įvest kaukių dėvėjimą lauke. Nu, tai ką čia gali žmogus komentuoti? Po šito vyriausybės posėdžio, kuris buvo transliuojamas penktadienį ryte, tai aš jau pakraupau skaitydamas Facebooką, nes, nu, netgi moteriškės, kurios pradėjo tiesiog savo sienose, pradėjo rašyti, kad, nu, maždaug vyrai be ginkluoto perversmo nieko nebus. Tai čia ne aš taip prašiau, aš skaičiau tokius atsiliepimus. Kas yra tai baisu? Tai iš tikrųjų yra baisu, bet, nu, kiek galima tyčiotis iš tautos? Kiek galima tyčiotis iš tautos ir, sakysim, vat vėl apie tuos testus, kur buvo priimti privaloma tvarka, tai aš manau, mes prieisim prie to, apie tai, kokie ten vaikšto pinigai ir kokia aritmetika, bet vėlgi. Mes abu dabar kalbėjom prieš laidą, kad ar mes teisingai išgirdom, ką sakė Dulkys. Tai Dulkys pasakė lyg tai tokią frazę, neaišku, kokie bus, sakykime, jo įsakymai po šito vyriausybės nutarimo, kad atlaisvintom veikom, kurios buvo atlaisvintos iki šito vyriausybės nutarimo, kad testuotis nereikės. Privalomo testavimo nebus. Ir po to jau jis išneka apie vaistines, apie visą kitą, tai vaistines net uždarytos nebuvo. Taip. Tai dabar jom reikės ar ne? Nutarime parašyta, kad reikės. Dulkys pasako, kad atlaisvintom veikom nereikės. Ten mane kreipėsi šią savaitę išgirdus, kad bus tokie sprendimai Kauno troleibusų parko vairuotojai. Tai valdžia jiem jau liepia testuotis, dar neįsigaliojus tam vyriausybės nutarimui. Tai troleibusų veikla, jinai irgi nebuvo sustabdyta, visą laiką jie važiavo. Tai dabar tiem darbuotojams reikės, nereikės. Kokios pasiekmes iš tokių, nu, voluntaristinių sprendimų, aiškiai neapibrėžtų, tai čia, nu, Kestutė, nieks nežino šito. Iš tikrųjų, ką jie daro? Jie taupo pinigučius. Ir ką Šimonytė sako, ir ką Dulkys sako, kad jie skatina ir kad nuolatinis tiesioginis kontaktas su kitais žmonėmis, kad tie turėtų per darbdavį būti testuojami. Ir jie šitą skatina ir vaikšto ir pas šitas į smulkės įmonės visokias vaikšto tikrintojai ir klausinėja, ar testavotės. Dabar, ką jie sako, kad galbūt smulkioms įmonėms jie kažką tai dalinai kompensuos. Tai yra, pavyzdžiui, 20 eurų nuo 70, anksčiau tokie skaičiai vaikščio. Bet kaip iš tikrųjų bus, visiškai neaišku, nes realiai kaip vyksta tas gelbėjimasis, kai žiūri į pačią valdžią, kaip jinai sprendžia savo asmeninės problemas. Tai mes turėjom šitą visą, na, sakyčiau, antireklamą skiepų, tai yra Seimo skiepimą, kada išeina Čimilytė ir pareiškia, nu, kad 91 tai pasiskiepis, o kitų tai neįmanoma net atvaryti. Tai kam tada padaryti šitai organizacijai, tai yra va šitai valdžiai, kodėl yra išmuštas tas, na, toks privilegija, tai yra jie išskirti iš visų kitų žmonių
Ir jiems yra skirti skiepai, ir jie skiep, jeigu pagrindinė žinia, kad trečdalis Seimo, geras trečdalis Seimo nesiskiepis. Tai čia yra pranešimas, tai čia yra antireklama. Čia yra žinutė tautai, žinutė žmonėms, kad, nu, sakykim, nu, daugiau negu trečdalis Seimo narių, kurie yra tautos atstovai, atsisako skiepytis. Tai dabar tas kitas žmogus, jeigu jį ten darbdavys ar kažkas verčia, tai sako, palauk, nu, tai jeigu atsisako skiepytis daugiau negu 500 Seimo narių, tai kodėl aš tada turiu skiepytis? Kodėl aš turiu, ko aš kitoks? Tai čia iš tikrųjų parodo valdžios lygį ir jų, nu, protinius gebėjimus. Nes jeigu tu iš tikrųjų stengias valdyti kritinę situaciją, tai tu, būdamas sveiko proto ir blaivas, nieko metu nepasakysi tokios frazės, nes tu supranti, kokią žinutę jinai neša visuomeniai ir kokį efektą jinai duos. Bet tai plepama, šnekama, visiškai negalvojant apie pasekmes. Tai čia yra iš tikrųjų labai blogas dalykas. Vat kaip mes jau šnekėjom apie tą vyriausybės nutarimo prieimimo penktadienio ryte, kur vienas sakinys prieštarauja kitam. Dabar ir realybėj prieštarauja. Dabar ta frazė vėlgi apie tai, kad Seimo geras daugiau negu trečdalis Seimo narių atsisako skiepytis, ne tai, kad nenori, bet atsisako. Nu tai žmonės mėly, nu jeigu... Galvok anksčiau, prieš pasakydamas. Negu daryt privilegiją, jau labiau jos pačios pasiskiepimas, jau būnant persirgus, ne? Ne, nu tai arba Andriukaičio. Čia tai švistopas. Čia verta tą situaciją pacituoti. Vytenis Andriukaitis ėmė ir pasiskiepijo, bet ne AstraZeneca, Moderna. O kodėl Moderna? Todėl, kad jis labai prašė, kad jį paskiepytų AstraZeneca, kaip, nu, kitus piliečius. Bet, nu, taip išėjo, kad poliklinika AstraZenecos neturėjo. Tęsiant temą, vyriausiai Lietuvos epidemiologija, jūs pastebėjote dingo. Dingo. Vėl dingo. Tai vėl, nu čia vėl mūsų valstybės problema, kad, na, jeigu yra toks pareigūnas, kuriam įstatymas uždeda tam tikras prievolės, tai jeigu jis jų netlieka, nu tai, nu, tai paskirki tada vyriausio epidemiologų Zemlį Balevičių, gal tada, nu, bet bent jau tada bus aiškumas, kas, nes kai žmogus baigia statistiką, aiškina, kaip reikia kovoti su pandemija ir kokias priemonės represinės naudot, nu tai yra nonsensas, tai niekur pasaulyje tokių dalykų nėra. Ir vat, tai, ką jūs parodėte, tai yra tas tiesiog statistika, paprasta statistika, pagal kurią Zemlys Balevičius turėtų daryti tas išvadas. Nu, bet tai, jeigu jis mato vizijas kažkokias sapnuose, nu, jisai tai... Jisai ne vizijas mato. Čia vat rodo, kodėl statistika yra toksai melagingas ir propagandinis dalykas gali būti. Jeigu tu lygini su vakar, šiandien, tai tu gali kažkokius tai pajudėjimus pamatyti. Bet jeigu tu lygini, tu vadini banga, Tai, kas va dabar sujudėjo čia šviežiai, tai yra į kūdrą įmestą akmenuką. Ir tu nežinai, kodėl taip pasakyti. Ir tu prisipažįsti. Tai tu esi tiesiog aferista. Ne, tai pažįsta schema matosi, tai yra, kad buvo tokių nukritimų į apačią, neesminių, bet taip. Tokio padydžio, kaip dabar yra į viršų. Ne duomenų specialistos. Tai yra, nu, bangavimas paklaidos ribose. Taip. Jisai ne specialistos, o aferistas duomenų šiuo atveju. Ir kas yra svarbu, jie pakeliui papasakojo keletą skaičių, kad hospitalizuota dabar 800 ir 650 gauna deguonies terapiją. Tai jeigu tokie skaičiai mūsų sveikatos apsaugai, kurie jau patiria, jau metai, jau galėjo persitvarkyti, kiniečiai tiesiog pastatė ligoninę arba atskyrė šitą srautą. Ir ten ir vyko visas gydimas. Jie nemaišė srautų, kad nesugriauti sveikatos apsaugos. Dabar Lietuvoje šitas sprendimas niekaip neįvyksta. Visi yra maišomi ir kadangi maišomi, tai tada tie, kuriems reikia, kurie serga dabar negydomom ligom, tai jie netenka, tiesiog jie lieka kaip viduramžiuose. Be pagalbos. Mes jau ankstesnėse laidose užsiminėme tą temą, kad pas mus su viruso kovojama represinėm priemonėm. Ir tos represinės priemonės, nu, pat ligoninių statymas ir medicinos įrangos pirkimas ir personalo ruošimas, tai yra represinės priemonės prieš virusą. Pas mus yra represinės priemonės prieš žmonės. Tai 2 milijonai policijai už vieno mėnesio papildomą darbą, 1 milijonas žiniasklaidai už propagandą už žmonių smegenų plovimą, dar 1 milijonas kažkam kitam, tai kam tik tai nori, bet ne ligoninių rengimui,
ne medikų kvalifikacijai, ne aparatūros pirkimui. Nu, tai va čia parodo, ko verta ta kova ir ko verta mūsų vyriausybė, kuri priima dėja tokius sprendimus. Tai lengviausia visus uždaryti namuose, praktiškai namų arešto sąlygom, plus dar uždaryti getus, kad tu, kadangi tu negali nuvažiuoti į kitą savivaldybę ir sakyti, kad nu, mes vat šiek tiek sumažinom. Man va tas nešvarumas šito visos kovos propagandos, kuris suerzina, aš tikiuosi, nu gal kažkokiais tai būdais tas žmonių sėdėjimas ant sofučių baigsis, nes vokiečių, Merkel išsigando vokiečių. Kada šita Šimonytė išsigas lietuvių, čia tas klausimas yra, nes pavyzdžiui toksai momentas, kad realios priemonės nukeltos dabar jau balandį realiai nukėlė į birželį, buvo žadama, kad balandžio mėnesį prasidės masinė vakcinacija, dabar jau kalbama apie birželį, jau tas nusikėlinėja, tu negali pasikliaut nieko, kad tau sako šitą valdžią, nieko. Ar tu lauki to skiepo dėl to, kad nori iš tikrųjų nusipirkti tą bilietą į laisvę, ar tu iš tikrųjų galvoji, kad tau reikia skiepo ir tu lauki jo kaip išsigelbėjimo, visa tai yra, nu, tu negali pasikliauti. Todėl, kad iš tavęs atims Saudargas skiepa, iš tavęs atims koks nors Andriukaitis, iš tavęs atims šitagi Seimo pirmininkė, kuriai nereikėjo skiepo. Taip. Kuri pasiskiepėjo tiesiog. Tai persirgusi. Tai visose vyriausybės teisės aktuose pasakyta, kad jeigu žmogus yra persirgęs, jo skiepyti nereikia. Arba logiška būtų nukelti kitoms bangoms, tai yra rudenio. Nu, arba tada keiski tuo savo nutarimus, kur taip parašyta. Ir dar aš pacituosiu prieš va čia apie tą, ne, kol mes pradėsim vėlgi, bomba šį kartą vėlgi glūdė biznyje, kuris yra daromas. Tas 4-5-4-4 nutarimas, kurį priėmė šiandien pareičiais, yra penktadienį iš ryto vyriausybė, iš tikrųjų jisai dvokia pinigais. Taip. Visų pirma. Tai aš dar pacituosiu prieš tą nagrinėjimą Landsbergį, kuris, žinot, na, šitas skiepas, jisai sako, yra už jūsų ir mūsų laisvę. Tai aš iš karto galvoju, gerai, kad neslavo Ukrainį pasakė, ne? Arba dar ko nors, nes aš specialiai Gabrieliui Landsbergį išsitraukiau duomenis apie šitą šūkį ir kad jo valkioti bilio kur nereikėtų. Per sukilimą prieš carinę valdžią, Lelevelio iniciatyvą, buvo jisai biškelį modifikuotas dar, kad kaip Dievo vardu už jūsų ir mūsų laisvę. Tai buvo sukilėlių šūkis, sukilėlių prieš spaudą šūkis. O jisai naudoja bilę kur. Ir tas yra ypatingai kvailai atrodo, nes... Mėla Rūta, nu jeigu žmogelis su striuke ateina pasitikti kitos valstybės prezidentės į oro uostą, nu tai ko stebėtis, kas išneka va tokius dalykus. Tai jis tiesiog, nu kaip pasakyti, aš nežinau, nu čia išsilavinimas toka, vidinės kultūros toka, nu tai tiesiog, nu, kas užeina ant seilės tašnikį, eini Estijos prezidentės vastikti su striuke, nu tai toks požiūris į valstybę toks ir automatiškai ir kitos šalys mus žiūri vat, atitinkamai. Nu, jeigu užsienio reikalų ministras leidžia savo šitie tokias nesąmonės šnekėti, jeigu jis leidžia savo elgtis kaip mužikas, nu tai ko mes tada norim? O ko mes tada norim? Jūs matėte, kaip apsirengė šiandien dalyvavo vyriausybės nariai vyriausybės posėdyje? Mačiau. Nu tai žemiau kritikos ten. Ten buvo du su kaklaišti, tai yra atėję pagal taip, kaip priklauso. Nu, pagal protokolą. Jeigu tu eini į turgų, tu rengiasi vienai. Jeigu tu eini į vyriausybės posėdį, tu rengiasi kitai. Iš karto po mūsų laidos buvo pradėta dalintis Thermo Fisherio. Viena iš tų įmonių, tikrai didelė įmonė, kurią sukūrė lietuviai, kurią pardavė milžiniškam koncernui ir istorija labai įdomi tos įmonės ir tokia kalbanti apie mūsų lietuvius kaip labai gudrius žmonės ir gebančius dalyvauti konkurencijai tarptautiniai. Tai ir išėjo, kad Thermo Fisheris dabar yra vienas pagrindinių pardavėjų tų PGR testų Lietuvos rinkai. Ir ten pradėta dalintis 300 puslapių viešųjų pirkimų, jis visiems parduoda.
Ką jums pavyko išsiaiškinti, Kęstuti, apie ar čia Thermo Fisheris yra tas, kuris spekuliuoja? Greičiausiai, kad ne. Nes ten mes, kada pradėjom diskusiją Facebook'e šito klausimo, pagrindas buvo labai paprastas. Sakykim, nu kodėl PGR testas Egipto oro uoste ar Turkijos oro uoste kainuoja 25 eurus, o Lietuvoje 75. 150, jeigu greitai, 140. Nu tai taip, tai vat, oro uoste ten aišku dar brangiau, bet ten vat, yra oro uostas ir tokia kaina, čia oro uoste, tai čia tos kainas jau imkim, kaip sakoma, paprastas laboratorijas. Jeigu to bėda, tai tavęs nulūks. Tai ten, kai kurie mano, sakykim, Facebook'o draugai užsipuolė mane, nu tai ką, tu čia vėl maždaug ten toks anoks, čia ką Thermo Fisher iš Lietuvos išvyti reikia ar dar kažką. Tai aš sakau, palaukit, tai nieks Thermo Fisherio kol kas nekaltino. Eina kalba apie nu, galutinę kainą klientui, taip pasakykim. Tai tada vienas iš Thermo Fisherio darbuotojų, jisai parašė mano sienoje, aš dar jo atsiklausiu, ar galima tą informaciją viešai skelbti, sakė, problemų, sako, taigi tavo siena irgi vieša, aš pats ją paskelbiu. Tai Thermo Fisheris parduoda PGR testą už 15,20 eurų. Nežinau, kodėl ten sakykim tas, bet čia yra įvardinta kaina, kurią atiduoda Thermo Fisher, gamintojas. Ir tai yra brangu pakankamai. Ne, tai nėra, tai sakykim taip, nes yra kita testų rušis, kurią mes turbūt irgi paliesim, tai yra antikūnio testai, kurių kaina iš vis yra labai žema. Ne, aš labai galvoju, jeigu tai 20 eurų ir jeigu mes taip darom prielaidą, kad vis tiek ir turkai ir visi kiti nesu nuostoliu testuoja saviškius, vadinasi, Thermo Fisheris labai neblogai uždirba, atiduodamas jau po 15-20 šitos taip, testus. Nu čia vėlgi, gal sakykim, nu, apie Lietuvos Respublikos vyriausybės sugebėjimus derėtis ir iš viso administracinius gebėjimus mes jau šnekėjom ne vieną ir ne du ir ne tris kartus, tai aš manau, čia vienas iš faktorių. Tarkito, va čia šito vietoj reikia pasakyti, kad 300 puslapių pirkimų ir mažų pirkimų ir nedideliam sumom pirkimų rodo, kad nėra centralizuoto, kad niekas su jais... Tai? Tikėtinai nesiderėjo iš principo dėl to už dėl bendro kiekio. Taip, nes kiekvienas derasi atskirai ir čia yra beprotybė. Turėjo pirkti už nustatyti kažkokią, tai susiderėti dėl apibrėžto. Nu, čia geriausias kiekio, pavyzdys, kaip sakoma, yra Izraelis. Taip. Kai jie nusprendė, kad reikia žmonės paskiepyti, taip, tai Netanyahu sėdo į lėktuvą, nuskrido pas Pfizerį ir susitarė. Taip. Ir atsivežė vienu pirkimu tiek vakcinų, sudarė sutartį, tiek, kiek reikia visiems Izraelio gyventojams paskiepti. Smarkiai permokė. Tam, kad pramušti taip, bent jisai, nu, jo uždavinys buvo, kaip sakoma, paskiepyti tautą. Taip. Jis tą uždavinį vykdė. Taip. Tai dabar, jeigu mūsų vyriausybė nusistatytų, kad nupirk tautai kiek galima pigesnius testus, tai aš manau, irgi galbūt sugebėtų tą padaryti. Bet šito dalyko operacijų vadovas Dulkys nu, kažkaip nu, atėjęs iš įstaigos, kuri kontroliavo, iš audito įstaigos taip, valstybė. Taip. Taip. Ir šitas dalykas nevyko. Čia dar liūdniau. Nu, tai sakykim taip, bet kuriuo atveju 15-20 eurų, testas, sakykim, neskubos tvarka laboratorija 75 Lietuvoje. Nu tai, vat, skirtumas yra daugiau negu akivaizdus. Ir dar vienas dalykas, kad, sakykim, dabar, kada jau vėlgi tas priimtas tas nutarimas, tai ką mes matome? Tai, sakykim, aš taip labai prašyčiau vyriausybės, jeigu yra manoma paskelbti vat, testo schemą, testo kainodarą. Čia gamintojo dalis. Čia laboratorijos dalis. Nu, jis dar kažkokia, jeigu yra kita dalis. Jūs nebūkite labai kuklus, nes jums iš sveikatos apsaugos ministerijoje pavyko gauti paaiškinimą. Ir toksai paaiškinimas yra, šiuo metu patvirtinti įkainiai laboratorijoms už PGR tyrimą yra 32,57 eurų, kai tyrimas atliekamas su pačios įmonės ar įstaigos turimais reagentais. Jeigu valstybė teikia reagentus, tokio atveju tyrimo kaina yra 14,79 eurų. Tai čia yra plius prie paties testo kainos. Nu tai čia vis galai sueina, pridėkim prie 15,20 ir gausim tuos 32. Nu taip. Apitiksliai. Tai čia galai sueina, ta prasme, tai šiaip pat, nu, valstybė vertina, kad laboratorijos paslaugos, sakykim, taip kainuoja apie 14 eurų. Taip. Tai dabar vat, o tie žmonės, kurie dabar bus verčiami eit privačiai testuotis. Mhm. Privačiai testuotis. Taip. Tai jie mokės ne 14, jie mokės 75. Tai sakykim, okei.
reagento kaina, paties testo kaina yra ten 20, plus 14, tai būtų 34. Bet jie mokės 75, tai reiškia 34 plus 40. Tai va tas 40, praktiškai 50% pelnas nuo šito veiksmo, kam atiteks? Atiteks privatiem asmenim. Tai dabar va, toks, nu, vėlgi, retorinis klausimas. Vyriausybė tą supranta ar nesupranta? Jeigu dėl supranta, tai kodėl jinai tą leidžia? Arsenijus Balevičius. Ir jeigu jinai tą leidžia, čia aš jau beveik Mikę Pūkuotuką cituoju, tai kodėl jinai tą leidžia? Tai dabar, nu, teoriškai Lietuvoje mes turim konkurencijos tarnybą. Taip. Teoriškai. Tai nebeturim. Čia, pagal paskutinius sprendimus. Tai va čia, sakykime, konkurencijos tarnyba šitoj maržoj, jinai čia nieko blogo nemato. Tai vat, jų vaidmuo šitoj vietoj. Pagaliau ta pati valstybės kontrolė. Tai jinai gali reaguoti, tai ar negali. Nu ir jau nekalbant apie represinės struktūras, kaip STT ar ją panašias. Čia viskas tvarkoja mūsų valstybė. Nes spekuliantai tokie, kurie veikia, pavyzdžiui, spekuliantai apsigyvenę oro uoste. Oro uostas yra valdiška įstaiga. Ne? Ten apsigyvena spekuliantai, kurie per pusantros ir tris valandas šitoje šakutį 140 eurų. Ir niekam neįplaukas. Ta prasme, tu apsigyveni valstybiniai įstaigoje ir spekuliuoji. Ja, tai čia yra pasinaudojimas žmonių nelaimė. Nes, sakykime, vėlgi, gal jis galėjo pasidaryti tą testą, tai gal jisai nespėjo, gal jis iš kažkur atvyko. Tai už tai, kad vat, už tai įvedamas privaloma, pasako, tu privalai turėti. Ir tave tada atsiprašant gali tenai nustatyti visokiom pozom ir sakyti, kad tu mokėk vietoj to, kad tu mokėtum tenai 30 ar kiek eurų, tu moki 140, nes tu esi priversas daryti, tu neturi pasirinkimo. Tai čia vat, nu, eilinį kartą... Žmonėm, kuriems, o valstybė... Ta pati frazė, nu, valstybės požiūris į savo piliečius. Nu, kaip kitaip tą pasakyti. Nusispjauti. Dabar paaiškink, kas vyksta su tais, nes ten buvo parašyta, kol kas matosi, kad testas gali būti bet koks, aš taip supratau. Taip, ar čia dar neaišku, koks testas yra čia, privalomas. Šiaip labai, labai geras klausimas ir vat reikia pasakyti, nes šiaip testai dėl COVID-19 yra, nu, dvi didelės grupės yra, tai dvi. Tas PGR testas, apie kurio kainą mes čia dabar ir kainodara daugmaž pasišnekėjom, kuris yra imamas iš nosiariklės, yra taip vadinamas antikūnių testas, kuris daromas iš kraujo. Ir antikūnių testą jį galima pasidaryti ir laboratorijoje. Jisai kainuoja ženkliai pigiau negu PGR testas. Bet jisai toks, nu, vėlgi ten sakoma, kad jisai kaip ir pripažįstamas, kaip ir nepripažįstamas. Realiai tai yra pripažįstamas, jis yra palaimintas, atsiprašau, už tą žodį ir pasaulinės sveikatos organizacijos, ir jo tikslumas yra pakankamas. Ir jisai tiesiog parodo, kad arba žmogus jau yra persirgęs, arba jeigu randami tie antikūniai, tai rodo, kad žmogus yra, šiuo metu gali sirgti, gali nesirgti. Ir kadangi jo tikslumas yra šiek tiek mažesnis, tai visose instrukcijose, kur jisai yra prašytas tas antikūnių testas, jame tiesiog yra paprasta rekomendacija, kad jeigu neigiamas, reiškia viskas tvarkoja, jūs esat sveikas ir nesijaudinkit. Jeigu gaunasi teigiamas tas antikūnių testas, tada jau užsidega raudona lemputė ir jūs turite tada eiti tirtis plačiau. Ar tuo pačiu PGR testu, ar kitu, nesvarbu, kad jūs gerai jaučiat, bet tai jau yra signalas, kad pas jūs gali kažkoks tenai velniukas sėdėti. Tai, sakykime, šitų testų kaina, tai jeigu mes pasižiūrėsim Vokietiją, vėlgi tą pačią mano mylimą šalį, tai jie yra pardavinėjami ne tik at visose vaistinėse. Ne tik at visose vaistinėse, bet netgi pardavinėjai maldi. Nu, tai yra maždaug... Tas tinklas, kuris dar truputį pigesnis už Lidl. Taip. Tai tenai ir to testoje dažniausiai pardavinėjimo 5-10 vienetų pakuotėjai, bet vienos pakuotės kaina yra 5 eurai. Vienos pakuotės. Vienas testukas kainuoja 5 eurus. Ir tenai jis labai yra panašus į neštumo testą. Ten įsiduriai pirštą, su pipete, suprašau, už tas detalės išsisirbi kraujuko, užlašinė ir po 20 minučių tas testo rezultatas jau pas tave ant stalo. Ir tada, jeigu jisai neigiamas, viskas tvarkoja,
Jeigu teigiamas, tada jau aišku, turi susirūpinti savo sveikatą. Čia žmonės labai jaučiasi ramus, kad prieš juos nebus kokių nors represijų. Jie iš tikrųjų pasirūpina savo sveikatą, tu nusiperki ir tu esi laisvas rinktis, kaip tu toliau elgsiesi. Jo, tai aš... Bet taip mumis taigi nepasitikė. Mes taigi negalim tokiais dalykais. Ir jūs atliko tyrimą. Tai aš dabar vat galvoju, nu taip, jeigu yra Vokietijoje kaina 5 eurai, tai gerai, nu tai galbūt Lietuvoje bus tenai didesnė, nedidesnė, aš tiesiog prašiau kelis elektroninius laiškus vaistininkam. Tai ir gavau kokį atsakymą, aš manau, mūsų žiūrovai pamatys dabar. Kad nei vienas neprekiauja. Nei vienas vaistinių tinklas Lietuvoje tais testais neprekiauja. Tai dabar, nu, čia aišku galima pasakyti privati struktūrą, taip toliau, visa kita ir panašiai. Bet, nu, kodėl, sakykime, va toj visoj propagandoj, tas visas milijonas, kuris mestas žiniasklaidai, kodėl jie nereklamuoja šitų testų, kurie kainuoja, nu, iš tikrųjų labai nedaug. Ir kiekviena, manau, nu, gal ne visiškai kiekvienas, bet daugelis žmonių vien dėl šventos ramybės nusipirktų ir vieną kartą per savaitę už tuos 5 eurus prasitestuotų namuose. Bet to nereikia. Ir aš tiesą radau. Radau vieną galimybę nusipirkti Lietuvoje tuos antikūnių testus. Tai yra, nu tiek to, gal nereklamuosi, yra elektroninė parduotuvė. Kuri ir durkis ir blės. Jo, kuo tik tai nori prekiauja. Bet ten jau testas kainuoja ne kaip Vokietijoje 5 eurai, bet 10 eurų. Nu tai toks irgi, nu Lietuva begaliniai turtingas kraštas. Begaliniai turtingas kraštas. Taip. Dabar žiūrėkit, kaip tie penki... Čia visko galima prigalvoti, Kestutė. Aš tai galvoju, kad kadangi mes neturim konkurencijos tarybos, niekas neprižiūri, tai čia gali būti elementarus pasidalinimas. Vaistinės tiesiog nelenda ten, kur dabar siaučia privačios sveikatos įstaigos, įmančios labai didžiulius viršpelnius už PGR. Tai aš galvoju, kad jie tiesiog yra atsidalinę, kad jie vienas į kito daržą nelenda ir dar pasižiūrėsim, ką jie padaiktuos vyriausybė, kas prasidės masinis vakcinavimas. Kaip, ar vis dėlto vaistinės ten organizuos šitą dalyką, ar paliks vėlgi privačiom ten tom klinikom, į kurias matyt Kasiulevičių suveikusi savo žmonai testą šitągi skiepą beilės. Tikriausiai ten jį ir paims į kokią nors privačią įstaigą, tai va tos įstaigos ir pasims ir skiepijimą. Ta tokį komercinę, na, hebrytė, norit laisvai gyventi, ateikit, patuštinsim. Susimokėkim. Tai iš tikrųjų bus nusipirk biletą į laisvę. Čia labai skirsis, kai žino to įvykio, kur kai ten praveniškės vieną kitą uždarydavo ir reikdavo eiti komorą susimokėti, kad nemuštų. Bet čia panašu. Principas tai... Principas yra labai panašus. Aptarkime dar vieną. Tai prezidentas, aišku, šitoj visoj istorijoj prikabino savo vagonėlį dėja. Man, aš nežinau, čia tikriausiai mūsų nuomonės išsiskirs. Aš manau, kad jis prikabino savo vagonėlį prie vis dėlto Tėvynės sąjungos, prie šitos į duobę važiuojančios, politinę duobę važiuojančios daugumos. Nes jisai lyg tai neva kažkokia tai formuluoja politiką pandeminę, bet realybėje jinai nieko nesiskiria, jisai nediskutuoja su vyriausybe, jisai nediskutuoja dėl šitų sprendimų riboti, jisai neaiškina. Tie patys ekspertai, tie patys suinteresuoti ekspertai, tie patys ekspertai, kurie ateina iš sveikatos įstaigų, kurios nesugeba pasirengti ar trečiai ar ketvirtai bangai, vėl jiems kaip, na, nežinau, kaip sniegas žiemą jiems yra kaip sovietmečių, tas pats, kiekviena banga jiems yra, žiūrėkit, reikia kviesti saudargą, jau nėra kam basonų nešiot, jau saudargą reikia. Tai čia, na... Nu, cirkas be pinigų. Taip, bet kaip jums atrodo, tai jisai čia, nes jūs esate labai taip jam palankiai nusiteikęs. Ne, tai norisi matyti prezidentą. Aš ir po šiai dienai, sakant, atsiprašau, kad už tokį panevėžiečką pasakymą palankiai nusiteikęs Respublikos prezidento atžvilgiu, nes šitam visam, kas vyksta Lietuvoje, tai, nu, kaip sakoma, viltis miršta paskutinė ir vaikų nelabai palieka.
Bet vienintelė, aš manau, ir mano, ir didelės tautos dalis, tai yra, kad Respublikos prezidentas iš tikrųjų pradės rimčiau vykdyti savo pareigas. Ir jeigu mes pasižiūrėsim į tai, kad va, šitam COVID-o fone, kokie sprendimai yra iš prezidentūros ir ką mes girdime, tai iš tikrųjų mes pamatysim, kad taip, jisai eina jisai plaukia tom pačiam skęstančiam laivelį su konservatorių partija. Bet tas už tai jis jau pradėtas labai skaudžiai baus, kad jisai su tuo susitaikė, tai jisai pradėtas labai skaudžiai baus, nes, nu, sakykim, kai aš paskaičiau, kas buvo nutarta ir kokie buvo komentarai Europos komiteto pirmininkės ir užsienio reikalų komiteto pirmininko Seime. Jis žemina jis kiekvieną kartą. Tai čia tiesiog jis yra totaliai žeminamas į savaitę po kelis kartus, ką mes beje prognozavom. Nes, sakykim, vėlgi sau leisiu pacituot paprastą dalyką, kad Europos reikalų komiteto pirmininkė konservatorė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnė teigia, jog trečiadienį nuspręsta, citatos pradžia, Europos vadovų tarybai šaliai atstovaus prezidento Gitano Nausėdos vadovaujama delegacija. Fiksavome, kad atsižvelgiant į šios Europos vadovų tarybos temas, rekomenduojama vyriausybei sudaryti delegaciją, jog patvirtinta Lietuvos pozicija pristatytų prezidentas. Tai dabar, nu, aš taip galvoju, man atrodo, knyga apie Buratiną prasidėjo ir prasidėjo darbas durnių šaly maždaug nuo tokio sakinio, bet, nu kaip kitai pasakyti, dabar vyriausybė įgaliota sudaryti delegaciją, kuriai vadovaus prezidentas. Nu, čia nei valdžių, jeigu tai, nei valdžių atskirimo principas tai nebėra yra, jau jo nebėra. Čia jau jo nebėra. Ir sarašinių, gauja sarašinių berniukų ir mergaičių. Bet ir dar svarbiausia, kad net ne Seimas. Komitetas. Seimo komitetas. Taip. Tai, sakykime, nu, yra paprastas dalykas, kaip sakoma, yra labai aiškiai tų, sakykime, pirmų trijų valstybės pareigūnų hierarchija. Tai yra, nu, prezidentas, Seimo pirmininkas, premjeras. Tai ir ta hierarchija išplaukia iš labai paprastų dalykų. Sakykim, jeigu Lietuvos Respublikos prezidentas negali eiti pareigų, pareigas kas perima? Seimo pirmininkas. Taip. Bet jeigu Seimo pirmininkas negali eiti pareigų, nu, prezidentas jo pareigų nepaima, nes jos yra žemesnės. Taip. Jis yra tiesiog žemesnės. Jis negali užimti žemesnių pareigų, jeigu jis yra aukščiau. Tai ta logika labai aiški. Ir po to... Šito tai aš nesupratau, Pavilionio... Pavilionių tai... Žygimantukas, ar Žygiukas, kaip jis save ten vadina, pareiškia dar gražiau. Europos reikalų komitetas susigražina savo konstitucinės galias mandatuoti vyriausybę, nu tas mandatuoti, tai čia nauja kalbė pas juos, ir nustatyti aiškiai, kas turėtų tais klausimais atstovauti Lietuvai, sakė konservatorius Žygimantas Pavilionis. Tai dabar Seimo komitetas, nu, sakykim, tas mandatuoti, gal būtų gerai, aišku, išsiversinio žodynė, to žodžio nėra, bet netgi Seimas, visas Seimas, negali nurodyti vyriausybei. Tai yra įtvirtinta mūsų konstitucija. Taip. Seimas negali priimti nutarimo, jis negali priimti nutarimo, kad vyriausybė turi padaryti tą, tą ir tą ir tą. Negali, yra viskas sudėliota, kas... Taip, gali tik tai priimti rezoliuciją, kuri bus rekomendacinė. Arba gali priimti įstatymus, kuris... Nu, ne, įstatymus vykdyti reikės, taip. Bet rezoliucija tai, nu, bet įstatymas yra įstatymas, jisai tiesiog jis nenurodo nieko tiesiogiai, ką privalo atlikti. O čia šiuo atveju netgi ne Seimas, bet vienas iš Seimo komitetų nusprendžia, ką turi daryti vyriausybė, kas turi atstovauti Lietuvai. Nu, čia yra, nu visiškas nonsensas. Taip. Tai teisinė prasme tai yra absurdas. Bet va tokie dalykai vyksta ir čia sau leisiu pasakyti, kad taip, prezidento patarėjai Asta Skaisgirytė sureagavo. Bet mano galva jinai sureagavo labai švelniai. Čia jau iš tikrųjų, man atrodo, kad tas žaidimas iš konservatorių ir tas niekinimas ir tyčiojimas iš prezidento, jis nuėjo per toli. Prezidentas turėtų reaguoti daug aktyviau ir aiškiau. Ir tas jau toksai atmestinis pats darbas, jie turėjo, jeigu jie žinojo, kad Europos vadovų taryba vyksta, na tai susirink prieš savaitę. O čia yra išvakarėse liepia vyriausybei sudaryti delegaciją. Vadovaujamo prezidento. Vadovaujamos prezidento, kurie jau turės dalyvauti rytoj. Taip. Taip. Taip.
Ne, tai prezidentas, jis, be jokios abejonės, jisai pasiruošė, jisai dalyvavo ir jisai turbūt pasiruošė ne paskutinę dieną, tada, kada išgirdo, kad ten Seimo komitetas priėmė kažkokius blėnius. Prezidentūra, aš manau, ruošėsi tam susitikimui. Lietuva buvo atstovaujama deramai ir prideramai, bet tai ta visa komedija, ką jinai rodo. Jinai rodo kažką, nu, tai rodo tą, ką rodo. Tai rodo, dar sykį rodo konservatorių rinkėjams, kad mes labai gerbėme jūsų, visų mes vienas kito teisę rinkti tai, ką mes norim, gerbėme. Bet reikia galvoti, kad vis dėl to, už ką balsuoji. Ir šitas vaikų darželis yra tiesiog beviltiškas. Ir pabaigai vis dėl to, na, Laisvės partija. Šito nepaminėti neišeina. Jūs padarėte juodą darbą, pasakydamas šitaigi mūsų teisingumo ministrai. Kad jinai rūsį kažką turi. Kad jinai rūsį kažką turi. Ir jinai ištraukė iš rūsio. Jie atsiėmė tas administracinio kodekso pataisas, kvailas. Po to, kai nusišnekėjo jų frakcijos seniūnė. Ja. Bet dėl to, kad čia bus baudžiama ir už pažiūras, ir už nuomą. Taip, vienu žodžiu, ten net nėra apie ką kalbėti. Ačiū Dievui, atsiėmė. Bet ką jie ištraukė? Jie ištraukė įstatymo projektą, kuriame 14 metų vaikas su tėvų leidimu gali keisti lytį. O 16 metų vaikas be tėvų leidimo taip gali keisti lytį. Ir ketina šitą teikti jau rudens sesijoje, kaip jie yra pasirinkę. Mes jį aptarinėjom, tą įstatymą aptarinėjom dėl sąvokų būtent. Bet tas projektas yra registruotas Seime ir iš tikrųjų jame yra tokios šiurpą keliančios nuostatos apie tai, kad vaikas, manau, kad 14 metų žmogų taip galima dar vadinti. Tokį vaiką namie turiu. Paauglys, sakykim, kada iš tikrųjų pasi galvoj siaučia, ir ne tik galvoj, bet visam kūne siaučia hormonų audros, ir jam sudaroma galimybė keisti lytį, ir dar įvertinant tą visą propagandą, kuri dabar vyksta, tai čia, čia jau Pandoros skrynės atidarimas toks, kad ojojoj. Ir aš galiu paliudyti, kad šito amžiaus vaikai šitos dalykus reaguoja, jie svarsto. Ir atsiranda tokia alternatyva dar vieno maišto prieš tėvus. O aš nedarysiu namų darbų. Kaip ta mergaitė, kuri netėjo į pamoką Prancūzijoje ir musulmonė ir pasakė, kad jos mokytojas, kuriam po to galvą nupjovė. Kad tas mokytojas išvijo musulmonus iš klasės, nes norėjo nuogą pranašą parodyti. Taip. Ir tai turi pasekmes. Tai čia yra vaikiškas maištas. Tai mes tam vaikiškam maištui suteikiam visiškai tokias realias pasekmes, kurios gali, o jeigu apsigalvos, mano dukra pasakė tokį dalį, klausyk man, o jeigu aš po to apsigalvosiu? Ir tai yra kalba namuose, kada mes apie tai net nespėjom prie pietų stalo pasikalbėti su saugusiai. Jau tarpusavio būreliuose jau šitas yra aptarinėjimas. Tai yra toksai paleidžiamas, nežinau, nuodas, kuris po to, o už pasiekmesgi niekas nesakys. Dobrovolska, taigi jinai, ne, žmogus, kuris matyti iš paauglystės neišėjo iki šiol, tai smagugi, kad daugiau tokių atsiras. Aš nežinau, mano galvo tai yra nusikaltimas prieš tautą ir iš tikrųjų nusikaltimas prieš nepilnamečių žmonės, kada va tokia propaganda yra skleidžiama. Nes tai yra, nemanau, kad tai yra geras dalykas, tikrai nemanau. Dar gal apie valytojos pašnė? Ai, apie valytojos, taip. Nes čia toks dabar iš paskutinių įvykių mes matom, kad valytojos tampa pavojingiausių elementų visuomeniai. Tai leisiu savo pacituoti, kad, arba čia toks, pajokavimui, laidos gale galim pajokauti. Iš kriminalinio tyrimo centro valytoja išneša 7 kg amfetamino. Netyčia. Kad ir kaip po to aiškina liūdnai pagarsėjęs Matonis, ne vietoj buvo padėtas tas amfetaminas. Tai o Kalašnikovai pas jūs visi vietoj padėti? Ar irgi ne visi? ką gali žinot? Tai gal koks... Ne, pabula tokia, tiesiog iš policijos sandėlio konfiskuotas... Ne iš sandėlio, dar iš sandėlio, tai kaip iš... Bet ten iš vietos, kur atliekamos ekspertizės. Taip. Netinkamai padėjo 7 kilogramus amfetamino. Ir tas amfetaminas atsirado, kaip jie spėja šiukšlinė. Tai jie taip spėja. Ir po to jie šiukšlinę patikrino, šiukšlinė nebėrado. Nebėrado.
Ir va taip va. Ir po to visi stebėsi, kodėl Vilniuje kyla nekilnojamo turto kainos, ar atsiranda daug brangių automobilių naujų. Taip. Nu tai 7 kg amfetamino jie šiek tiek kainuoja. Ir kitas dalykas. Ir tai čia pranešta kaip koks tai neįvykis įvykis. Va. Nu, toks. Pametėm 7 kg narkotikų. Nu ir ką dabar? Policija. Ne, bet aš tai prisimenu ne tokius dalykus tik tai 90-aisiais, baisiaisiais 90-aisiais, kada buvo galima kontrabandinius ten cigaretės išsipirkti iš tam tikrų policijos komisarų ir taip toliau. Dar šitokių dalykų, grįžtame, mes labai sėkmingai. Ir lygiai tas pats buvo pasakyta vienoje ligoninėje, kur užsikrėtė skyriuje su 40 pacientų. COVID-19 užsikėrėte 8 ligoniai. Tai virgi... Ir daktaras be testų. Be nieko. Be nieko, pareiškia Algimantas Liausėdas, kad šį kartą virusą į vieną skyrių užnešė vienintelė iš visų darbuotojų skiepytis atsisakiusi valytoje. Ava taip va. Ir nereikia testo. Jo, tai va ir čia va taip, nu, sakau, nu, darosi pavojingos valytojas mūsų lietuvėliai. Taip. Aš tai manau, kad na, vis dėlto nevykeliai ir netikeliai valdžioje, jie padaro daug daugiau bėdos negu... Ne, tai čia aišku mes pajokavom, čia tikrai nieko nenorėjom įžeis, gink dieve. Tai ačiū Jums, kad žiūrėjote, susitiksime vėl antradienį naujoj premjeroj, o ten mes būsime kartu su Agnė Širinskienė. Jinai ateina į mūsų vanagus, tokia naujas bus formatas, bus įdomu. O jūs likite su OPTV, žiūrėkite, nes mes jums panašu pranešam, kas bus. Ačiū visiems uždėmesi. Iki.